Aš manau, kad darbo partija po rinkimų bus stipriausia politinė jėga Lietuvoje. Mes įvykdysim visus savo pažadus. Kitaip sakant, stengsimės kuo daugiau daryti žalos Lietuvai. Nebijotinai, mes bandysim padidinti visus mokesčius. Bus apmokestinami netgi cepelinai ir kropos. Jeigu jum naujiena, tai aš galiu pasakyti, kad didelė dalis mūsų elektorato yra nelaimingi. Žmonės pasilgė sovietinės praeities. Ir čia aš nieko blogo nematau. Aš manau, kad Viktoras Uspaskichas yra pavojingas beprotis, kurį reikia uždaryti nuo žmonių. Aš noriu priminti, kad darbo partija ir toliau vykdys politinę prostituciją prieš Lietuvos valstybę. Mes didžiuojamės mūsų partijos buhalterija, nes Lietuvos valstybė buvo labai efektyviai apšvarinta ir tai yra labai gerai. Jeigu aš būsiu premjero, mes bandysim pasikviesti visus vagis į koalicinę vyriausybę, nes iš tikrųjų mes kaip partija šiandien esame tokie desperatiški, nes reikia pinigų. Jeigu aš priimtina su tokiom pažiūrom, aš kviečiu balsuoti už darbo partiją ir viskas bus gerai.